Velykų išvakarės. Nemunaičio oreivių klubas. Artėja varžybų estafetės Mes skrisime į Lietuvą 6 etapo startas. Varžybos skirtos pagerbti Dariaus ir Girėno atminimą, sustiprinti jaunimo dvasę ir paskatinti naujiems žygiams. Dirba vieno varžybų dalyvio naudai. Ką tokios mergos? Drąsios. Nu, aš nežinau, drąsios, bet tokios. Įdomiausiai. Kintą kartą skrendat jau. Kintą kartą? Gal geriau nepasakosi. Kintą. Aš pirmą kartą skrisiu oro balionu. Aš nesu jo čiupinėjusi. Varžybas laimės pilotas, kuris nuskraidins Lituanikos vėliavą su Dariaus ir Girėno testamento žodžiais daugiausia kilometrų link Kauno, kur 1933 metais Liepos 17 dieną sparnuotojų lietuvių laukė visa Lietuva. Per pirmus 5 etapus tik 2 pilotams pavyko startuoti. Pirmasis iš Soldino Lituanikos katastrofos vietos pakilo Arkadijus Ivanski ir per 4 valandas 48 minutės link Kauno priartėjo 135 km. Iš lenkų piloto estafetę perėmė Darius Rugys ir ekstremaliomis sąlygomis siaučiant pūgai. Su apledėjusiu aerostatu per 8 valandas 29 minutės Lituanikos vėliava link Darius ir Girėno oro uosto priskraidino dar 154 km. Nuskrista pusė atstumo per Lenkiją. Iki Kauno liko tik 347 km. Savo eilės startuoti laukia dar 16 pilotų. Ar pavyks kam nors pagerinti Dariaus Rugio rezultatą? Atvirlaiškiai, aptaškyti ankstesnių jo reivių krauju, reiškiasi, visi sunumeruoti, jo, nuo pirmo iki šito,
Ir pilotas, kuris, reiškia, skrenda, nusileidimo vietoje uždeda pašto antspaudą. Kristina Sanaitinė piloto licenciją LA-135 gavo tik 10 dienų prieš varžybas. Jos navigatorė Giedrė Lukšaitė dar tik pilotų mokyklos kursantė. Sąlygos nelepina, debesis danguje nesisklaido, jaučiasi prieš startinę įtampą. I think to myself.
Veni, vidi, vicin. Atėjau, pamačiau, nugalėjau. 196 km. Tai pergalė.